Išskrenda kormoranai. Ačiū Dievui. Vienintelis paukštis, kuris kai išskrenda, aš labai džiaugiuosi. Ne jas žuvų nors. Ką, pirmas. Pirmas ešerys, pradžių kibimų pora. Bet, vienu žodžiu, vangus, nedaralas. Bet jis neblagas. Metras aukščio. Gražuolis. Švarutis. Antras. Vienu žodžiu. Judesys vyksta. Viliui ką tik geras kibimas irgi. Vienu žodžiu, neliūdna. Žiūrėkit. Šeriai gražus. Kaip sakoma. Pykt nėra ko ir aukštis metras. Aukštis metras ir švarus ešerys. Švarus, gražus, kaip sakoma, užplaukęs nemuniukas. Turbūt bus. Tai va. Bet čia radom žiauriai didelių simbolių porą. Tai galvojom. Va, parodyk. Žiūrėkit. Kai su peilelu nupjauta. Vienu žodžiu gaudam. Gerą vietą. Viskas čiki. Vilius, koks jausmas, kai nukanda gominuką? Geras. Suteikiantis vilties dar vienam tokiam. Gerai, bandom. O kokį pravedimą čia darėt? Tamsta? Gana intensyvus padaužimas į dugną. Supratau. Gerai, bandom toliau. Vienu žodžiu darom pravedimą. Toks jausmas, kad šerys nori pauzės. Tokios padaužai ir pauzė. Oli, kažkas prisilietė. Tikruonio pusė nėra kibimo. Kairiau, jo. O tokį užmetė. Ir jis ten toliau kažkaip susibazavęs, aš pasimėjau. Nėra toks, žinai, kad jau žiauriai gerai jau kaltų. Biški toks. Man ir tas toks. Atsargesnis. O, kažkas miški. Būna kartais labai gerai, vat, pavyzdžiui, gaudai vienoj pusėje, permeti meškerį į kitą ir pradaužai. O, tik žiūrėk, pakeičiau kryptį, matėt? Va, tik papasakiau. Pagėčiau kryptį ir iš karto. Ir gražos. Panašu, kad gražos išėrys. Tai va, mėlyjei, viskas neiš piršto laužta. Žiūrėkit, ką sakau tas ir... O, nu ką čia? Ką čia kalba čia? Kokie gražuoliai eina. Žiūrėkit. O. Pasaka tiesiog. Ar gali būti kažkas, kaip sakoma, linksmiau, negu žvejyba ar kimbanti žuvės. Vėlis duoda čia vaizdų. Kaip seną nurodykit? Jau gerai, ne, jau slagu. Va, žiūrėkit. Tik rytelė, tik tai treška. Nu, o gražuolis. Nu, ką tu, važiakit, kokie šeriai. O čia, vat, yra, vat, žvejyba. Ir irgi kiek, apie metras virš pakeltas, ne? Nu, va. Gulintis ešerys ant dugno vadinasi, matot. Kibimai, žinai, kaip gaunasi, o matai, kur sniego biškių yra. Oi, ten aš metu. Dabar, kai bus kibimas, pas tai palauk spalvotas valas. Atkreip dėmesį, reikia kokia spalva.
Maždaug atsiskaičiuot galima irgi, supranti. Nu, aš grubiai ant mėlį, nu, panašiai ir numetu. Bet tokį lyg biškį sulėtinau pravedimą. Aš tokį užgriežtinu, bet pauzę biškį stengiuosi ir man kažkaip vienos pauzės. Arba va, matėjau, va, pavyzdžiui, kai rodžiu, vedu žiek spiningą, hop, kitą pusę tik permeti, krypti tik pakeiti, tik hop. Ir kipa, matėjau, iš kad. Gerai. Čia va tas duoda ir čia toks fainas reikalas. Paleis palį dugniuką. Per akmenis kažkokis eina masalas, biški kabinasi. Bet čia mes ir sustojam toks akmenynas ir nedaug labai didelio, ta prasme nedaug to ešerių, bet yra didelių būrelis. Tai va. Pakeičiam kryptį. Matot va, kaip metimas, taip kibimas ir čia viskas šauniai vyksta. A, čia nedidukas. Šios dienos rekordas vienu žodžiu. O, rekordai rekordas, o piektas. Tik įduok, ablėti duok. Žiūrėkit, koks pikčiurna. Jau prarijas, kur. Gero. Vienu žodžiu, nuo praeitos žvejybos nieks nesikeitė. Kibimai metras aukštį, 2 metrai dropshotas, pravedimas aštrus su vienu žodžiu tokiom pauzytėm. Ir labai šiandien kas padėdavo, jau kelintą kartą pamačiau, spiningo permetimas. Vedi taip, hop, permeti kitą pusę, tada kibimai. Vėl, op, permeti, reik žaisti, taip, krypti, keitaliot. Tai tas labai duoda savo vaisių neblogai. Vienu žodžiu, ponas, šelstate. Žiūrėkite, Vilius, tai ką tu ką tais? Sakau, daugiau kažį ar rimsiu aš į žvejybą, jis labai daug žuvų išgauda. Svarbu veidą pamatyti liksu. Va, kytės. Nu, tai šiandien čia yra antras taškas, šiaip nuvarėm į Nemaną pasibandyti, bet taip neočin. O antrum taškė, va, žiūrėkit. Tikrai kas metimo ir vežiukas, ne? Ja. Nu, ką. Papozuojam prieš kamerą ir tada dėdė Marius trauks. Gerai, tai aš nuotrauką padarysiu. Vienas, du. Nu, šaunu, gerai, žuvavim. Pas mane bus irgi nuskendė. Ai, kaip kibo. Tokį tempį aš nepamačiau. Va, opa. Į tavo pusę vis galvasi kirsti, taip nepatogu. Tai gal tu patrauk šitą. Tu dėjai už kirtimo. Bet vienu žodžiu aš pasakysiu, jau žvejybą užkaityta, jau žiūrėk kiek įbių. Tai viskas, ką tu. O čia va, vyrai, žiūrėk. Gaudam. Pasaka. Labai diena. Praeitą kartą sakiau, papasakosiu apie spalvotą valą ešerių žuklėj, kodėl tai yra gerai. Ir kodėl tai labai padeda žvejybai.
Žiūrėkit, darome metimą. Darom metimą, žiūrėkit, užmetėm ir mes matom, kad yra ant mėlynos spalvos, a ne, ant mėlynos spalvos užėjo biški žalio valo. Reiškia, mes dabar tokiu būdu su valu galim žinoti, ar damėtėm savo vietą ar ne. Nes būna, kartais išmetė, nu žinot, prieš vėją dar kažką biški nedamėtė. Tai vat labai gali kontroliuoti savo metimo tolį, ta prasme atstumą. Nes būna, kartais nedamėti, jeigu iš toli ešerys kimba. Ir esmė, kad ir nekimba tada, ir nepagauna. Dabar žiūrėkit, kitas reikalas. Kai darai pravedimą, darai ir artėjai link valties, ne? Ir jeigu turėjai kibimą, pavyzdžiui, bet neužkibo, ne? Iš karto pasižiūrėkit į spalvotą valą, kokia buvo spalva. Ir jūs žinosit beveik tikslų atstumą, kurioje vietoje ešerys stovi. Va, spalvoto valo privalumai. Nu, dabar bandom žiūrėkti po ekraną. Darom pravedimą. Va, kaip matai, žiūrėk. Pritrauk, gal Viliu, va, parodė žmonėm, kaip keičiasi vytėjai. Oi, vimas buvo. Nieko. Žiūrėkit, kaip keičiasi vytėjai valos spalva. Mes vėl Kauno mariose, nepaminėjau. O, vėl kibimas. Kauno mariose nepaminėjau, gaudome ešerį, labai gerai kimba. Pravedimas, sakoma, trumpas, bet aštrus. Trumpai jis atėk žiūrėti. Toks daužimas atsva. Opa, vada. Ir kas metim? Va, žiūrėkit, iš karto žiūrim vada. Žalias. Ir ant žalio lipa rudas, ne? Viskas, mes žinom, kur ešerys. Ką, įtraukėm, pasižiūrėsim, kas ten tam kitam gale. Biškį, prašom, valia. Dieną mat, kokį gražuolį. Ir vėlgi vėl aukštis metras į viršų arba į žemyn. Pasaka, gražus žeriukai, vienas po kito metimas. Dar sakau, dar kas veikia. Koto per metimas, nespėjau parodyti iš tikrųjų. Nu, bet vatui, žiūrėkit parą orą. Leidžiam atgal. Esmė kokia. Darom pravedimą, ne? Nu, tai iš tikrųjų. Ir vedam taip. Labai šiandien veikia, vat, pavyzdžiui, vedam nekimą. Koto, persimetam į kitą pusę. Ir vėl biškį padaužom. Nekimba vėl persimetam, bet beveik visada persimetimo to. Tik permetė porą patraukimų ir bankyti. Ką, bejojom toliau. Vienu žodžiu. Filmuoja šitą iš nugaros, gerai. Davai biškį iš priekio. Oi, sulenkęs kotas. Gerai, viskas labai fainiai. Šerys kimba. Kas metimo, va žiūrėkit, kas metimo. Na ką, ir smagučiai tokie, ne? 300 gramų, tai kaip tik daina. Va, ne? Va, nutraukėlių. Ei, va, taškas yra liuks. Gerai, toliau metam. Man patinka tas pinigo permetimas. Tik taip padarai, va, tik persimeti, buk, porą, labai gerai suveikia. Bet tai jau taip porą kartų buvo, kad taip vos jie ima. Prigula tokį, ne? Tik paspaudžia. Pirmas, kur apatinį nutango. To net nejaučiu, tik paskui jau per kvotą. Čia kaip įdomiai skendo. Tau nėra čia, kad nušlaito, kad biškį skestų kartais. Ai! Paim toks tik.
man vasyvas skęsta, žiūrėko. Skęsta, supranti, kartais atrodo kaip krenta nuo kažko. Gal an akmenio kokio, žinai, užmėti. Gal. Nu, valtė tik atsuka, tai faktas, bet taip jis kartais taip įdomiai, žinai, kaip nedugnas. Perkeičiam pusytę. Ir įtorėm. A va, sakoma, masterstvo neprapjoš. Kada geriau visai nepyti. Tai nebus ir ką prapyti, kaip sakoma. Tokį žvėrių kotą. Matot, kotas iki 28 gramų. Graffiti Leader kalamaretis. 2 metrai 52 ilgis. Ačiū. Tik daina. Pasakytum, kad nors krešeris gaudai su tokiu kotu, tai juokis. Visi matot, kad juoktis nėra čia ko. Labai geras kotas. Labai aštrus ir labai įdomios akcijos, labai žuvį, ešerį kaip laiko, kosmiškai laiko gerai. Fainas kotelis. Ir meta kaip jisai. Žinai, du ten du, tai pėti, žinai, ilgas. Gerai, šeinsiu. Bet va tas man spiningo permetimas kaip duoda. Ne vieno pasitikti, piškit tik pakeitė, pasikeitė kryptis. O va, skeriai yra. Opa, žiūrė, tik pakeitė kryptį jau. Sakau, kosmosas. Tik aplikų spėlingo. Ir iš karto. Ir tu pabandyk, žiūrė, taip trauki, į 10. Permes. Vėl permes. Labai gerai. Vienu žodžiu, žinokit, kosmosiškai fainai kimba, gražus ešeriukai, labai gražus ešeriukai. Dabar šiek tiek papasakosiu, kodėl aš pasirinkęs esu greitas rytes, kada gaudau džigrigo arba dropshotų. Su greitą rytę yra daug patogiau valdyti masalą, nes čia reikia surinkti labai daug laisvą valą. Esmė, va, žiūrėkit, va. Pavyzdžiui, padarai patempimus, ane, ir tada susirinkti laisvą valą. Jeigu lėta rytė, tai įsivaizduokit, padaužai, ir ten du kartus apsisukta, ne, kad susirinkti laisvą valą. O kada greita rytė, žiūrėkit, tik. Piškirytės apsukimo ir tu visą laiką, valą laiką įtemptą. Yra labai svarbu žvejoja. Pavyzdžiui, dropshot, tik džigrigų, labai yra svarbu, kad visą laiką laikyti valą įtemptą. Neduot lanku, kad jis išeitų, neduot laisvumo jam jokio. Tada jūs jausit bet kokį žuvies prisilietimą. Va čia yra didelė klaida, va, daugelio, kai pavyzdžiui, pasiima lėtą rytę, įsivaizduokit, va, padaužai, ir laisvo varo balionas išeina, ne? Pavyzdžiui, žuvės, jeigu tokį menką prisilietimą arba labai vangus ešerys, tik jūs galite net nepajausti. O greitą rytę jums tai padės padaryti geriau, nes jinai jums padės daug geriau sukontroliuoti valą. Visada laikyti jį tempus nedideliais, kaip sakoma, mažais apsisukimais. Tai va, rinkitės greitą rytę ir tai labai bus gerai. Aišku, greita rytė nėra smagu džigui tupam, nes tai greitai, na, įsivaizduokit per apsukimą, apsuka 90 cm nevalo, tai ką tai reiškia. Jai sunkiau suktis ir džigui nėra malonu greita rytė.
geriau, pavyzdžiui, paprastam džigui rinktis ryte kur 70 cm susus, šiam 5, tikrai smagiau gaudyti, nes tai turi daugiau jėgos. O būtent dropshot ir džigrigui siūlyčiau rinktis greitą ryte, tik tai greitą, nes čia suprantat, apkrovų nėra, čia reikia greičio. Čia reikia rinkt laisvą daug valą. Tai tiek, žuvavim toliau. Ką Vilius papasakosite apie šiandieninę žvejybą? Kaip sakoma, tas pirmas valandas žvejybos. Pirmas minutės, dar valandos net nežvejo. Tiesiog nėra dabar ką pasakot, dirbt. Dirbt reikia, reikia art kaip arkliam dirbas. Nes čia yra taip, kad... Čia yra taip, kad va taip va. Šiandien paimsime šeriokų, vešim į balą tokią biškį įsižuvint norim. Nes dabar labai rudenį gerai jie išstovi. Tai va. Turime tokią slaptą balytę, kur biškį leidžiam. Šeriukų. Tai va. Šiandien įdomi, vat Vilius bando gaudyti su galvakabliu ir nuo pačios didelių žuvų kibimui, bet labai vangus ir neįry. Yra? Bet buvo vėl? Aina savo. Parodė. Ai va, tas žvyną kabinė. Starkio čia. O, matai? Starkio reiškia yra šonukiai. Ir neužsėda. O tai galva, kad dar nori. Iš toli va, vėl tik domečiau ten į savo vietą. O, o duodam. Nu, davai, traukiam abudu. Kryžmai. Bet buvo kibimų? Čia gal net ne nieko? Pas man ir smūgyvoja. Ir gal, gal reiks supranti šitam sačiokų jau paimti. Je, paduok sačioką. Buvo čia batončikas. O. O, Viliuk, va, kol čia mes atvažiavam, kakiu. O, va, čia jau ešerys. Šitą galim pavadinti ešeriu. Nes čia va yra jau, jau patonas. Padarykite man nuotrauką, ačiū. Ar padarysite? Labai gražus ešerys. Pasak, kad paratas. Nu, pikta daryk. Opa, oi, kaip gražiai padarė nugarį. Nu, čia kotas kitoks, nepamiršk. Jisai barankinis mūsų. Bet žuvis nemaža. Suveikė koto pakeitimas. Žas. Jis lėtesnį padavimo. Ir stonio flajukas. Sakoma, po pietų pertraukos, Vilius, ofigenai didelį įkūrė. Šiandieninis rekordas, rekordai būna nebūtinai į pliusą, gali būti ir į minusą. Gali būti. Tai va, bet, ei, dar sugriaužė. Na ką, užsimetėm.
Taip. Ką dar norėjau papasakot apie spiningus. Kodėl vienas, pavyzdžiui, spiningas ešeriai pas mane yra kietas ir, kaip sakoma, aštrios tokios akcijos, o kitas toks minkštesnis. Nu ir vienas yra didesniais gramais, ten kitas mažesniais. Tai sakiau, jau prieš tai minėjau, kad su vienu spiningu kartais reikia, nu, nori žuvis aštresnio padavimo, ar tu tą aštresnį padavimą padarai su aštresniu kotu. Kartais nori žuvis voliojimo, ne? Ir tu padarai tai su liaunesniu kotu. Bet tai nėra vienintelis ir pagrindinis aspektas, kodėl tie spiningai yra pas mane. Yra dar toks dalykas, kad, pavyzdžiui, jeigu mes plaukiam, jeigu gaudom ten 5 metruose, ne, gylį, leiskim su 10 gramų, tai veikia ir vienas spiningas, ir kitas. Bet mes atplaukiam, įsivaizduokite, 14 metrų gylį ir, pavyzdžiui, su tais pačiais 10 gramų, aš su savo kotu, kuris ten yra, pavyzdžiui, iki 20 gramų, jau tokiam gylį nebejaučiu, nei masalo normaliai, nei nieko, suprantat, jau man pasidaro sunku kontroliuoti jį. O su tuo spiningu, kuris yra liaunesnis, reikia 8 gramų ir plonesniu valu, aš ko puikiausiai jaučiu dugną ir ko puikiausiai galiu žaisti su tuo pačiu ten svoriu. Tai vat, čia dar vienas dalykas, kodėl reikia turėti ir liauną kotą, pavyzdžiui, kaip nuo 1 iki 8 gramų, ir galingesnį kotą, tai daleiskim iki 20 gramų. Nu, mano šitas yra iki 28, bet aišku, čia mane visi bepročių vadina, kad aš tokį kotų gaudo ešeris, bet jos svoris yra 93 gramai. Ir man labai puikiai viskas jau pavyksta. Ir aš pasakysiu, kad jisai su 14 gramų labai gerai dirba. Ten 14, 12, kuo puikiausiai. Dirba, viskas tvarkoja. Bet buvo, pavyzdžiui, to 14 gramų įmetęs į 14 metrų. Jis dirba, bet jau norėtųsi 16-18 gramų. Suliaunu savo kotų ir plonesnių valų, užmečiu ir viskas tvarkoja. Tai vat, toks dar pastebėjimas būtų apie kotelius. Vienu žodžiu, visą dieną linksmenybės vyksta, žuvis kemba. Naudojam tandemą, tik labai jau kalibras, kaip tu čia su suprastėjo. Va. Pikšt. Atėtė. Vienu žodžiu, veikia šiandien geriausiai, pavyzdžiui, praeito žvejyboje geriausiai veikia dropšotas 2 metrai. A šiandien metras. Va, tai dar yra, kaip sakoma, jums įrodymas, kad visalai reikia eksperimentuoti. Nebijokit, nei kelt, nei leis. Ir toj pačioj žvybos metu bandykit visaip, nes tai jis pakyla, širys tai nusileidžia. Ir vienu žodžiu, reikia eksperimentuoti, dar kartą eksperimentuoti. Ir jeigu radot metrą ir paskui nustoja kipt, vėl bandykit kelt, vėl bandykit, gal dar paleist, pabandykit. Vienu žodžiu, reikia žaisti. Tik tai taip ir ne kitaip pagausite tą žuvydlioką. Tai, išbaidėkit dabar. Dar viena žuvelė, dar viena žuvis. Jau užkibo šiandien, turbūt tai ešerys. O, nu tai kasgi daugiau? Kasgi daugiau? Plėšrusisai ešerys. Brač. Ach, čia visai jau nebeturiu jėgų. Reiks užvalgyt lašinių, kad saka, kad stavėtų kaip žmonių. Vilsikų tai būrė. Va, įsikelsim. Pasidarėmės
mygtuką, įsikelsim inkarėlį ir plauksim. Pradėjo plaukti, sonaras mato, kurioj vietoj inkaras jūsų. Jau palėjo viršų. Nieko, viskas gerai. Plaukėm vienu žodžiu ieškoti žuvų. Dar va galim parodyti. Dabar ešerių va čia radom, pagavom, bet ne fontanus. Tuoj parodys, kaip jis atrodo, ešerys. Pabandysiu praplaukti atgal. Čia buvo nedideli ešeriokai. Nieko įspūdingo, kaip sakoma. Bet va, matom, plaukiam va kairiai pusėj. Dobė matom. Ir žuvis buvo sustojus va štai čia. Iš dobės biškį išėjusi į seklių. O matom va, krentam nuo šlaito. Va čia kairiai pusėje kažkokių žuvyčių pora yra. Pasižiūrėsim, ar dabar to žuvis. O, yra va. Keletas va ešeriukų, bet labai nedideli, prisispaudę prie dugno. Vienu žodžiu, vieta tokia ne kažką. Ir jie čia taip sukasi aplink, tad nu, prigulusi jų yra. Nu, bet nedidukai. Tokie visiškai spogeliai. Plaukiam dabar kur nors kitur, gal kažką atrasim dar. Pagaunate kažką? Štai sugrįžome į savo plotus, kaip sakoma, ir reikalai iš karto pasitaiso. Na kągi, prašau, liuks. Čikšt. Pagaunot kažko? Tai labai gerai. Šaunuolis. Jūs esu šaunuolis, kad pagaunat. Va, užaugs bus didesnis. Jau į vakarą, kaip sakoma. Po truputį plaukiam link namų. Dar porą vietų sustosime. O rezumė tokia. Pagavom gerai. Rytinis buvo daug geresnis, kai buvo apsiniaukę, snygo lyjo. Tai ešerys kybo kasmetybą. Po to rimo. Ir tada taip reikėjo nemažai paieškoti. Bet atlaukus į duobę, vienu žodžiu, 2, 3 ešeriukai, 4, pagauni, vėl toliau plauki. Nu, bandėm iš tikrųjų kaip, gal galėjom stovėti vienoje vietoje ir gaudyti visą dieną, bet norėjom ieškoti, kaip sakoma, trofėjų, tai pasiplaukėjom normaliai po marės. Tai visur daug maž kibimai yra. Geriausiai, ką žinau, veikia vabaliukai visokie, tiek man, tiek kolegai, pravedimas aštrus. Ir šiandien geriausiai, pavyzdžiui, bet man dropshotas metras virš, kažkas tokio. Tai vat, iš tikrųjų labai gera žvyba, smagiai pasibuvom, oras geras, ko čia daugiau ir norėt. Vienu žodžiu ką, nepamirškite prenumeruoti mūsų kanalą, spauskite, jeigu patiko, like, klauskite, jeigu kažką rašykite komentarą, visada stengsimės atsakyti ir padėti. Dabar nei žvyno, susitiksime kitais kartais, jau gal gaudysim kitokią žuvį. Gal lydeką, gal kažką, o gal vėl ir ešerį. Matysim. Ate. Na kągi, sveiki mūsų YouTube prenumeratoriai. Šiandieną kalėdų FVS senelis sveikinasi su jumis iš savo ofiso, kaip matote. Ir noriu, kaip sakoma, pasveikinti nugalėtojus. Mūsų konkursas baigėsi.
Ir, kiek jūs žinote, raktinį žodį šio konkurso buvo linksmų švenčių. Labai noriu pasidžiaugti ir pasakyti didelį ačiū visiems dalyviams, kurie dalyvavo, jūsų buvo tikrai daug ir labai nustebinote, kad taip aktyviai ir smagiai dalyvaujate. Taigi, kaip žinia, šiame konkurse buvo 3 prizai, o prizą sudarė Angler Tail sukrė ir mūsų klubo vardinis puodelis, kuris ateityje bus, reikia berzdai įsitraukti iš akės, kuris ateityje bus kaip ir raktas ir kaip sakoma, daiktas į kitus mūsų vykdomus super duper konkursus. Taigi, dabar bėkime traukti nugalėtojų. Pirmą prizą, kurį sudaro www.pukučio ir mūsų vardinis puodelis ir Angler Tail suklė, laimi. Ogi kas gi laimi? Žiūrėkite į ekranus. Kągi, sveikiname pirmo prizo nugalėtoją. Kaip smagu laimėti, ne? O ką visi kiti žiūrit ir galvojat? Dar 2 prizai liko, galgi čia būsiu aš? O galgi aš? Tai o galgi iš tikrųjų būsite jūs? Nu ir kągi, traukiame dabar antro prizo laimėtoją. Na ir kasgi tas antro prizą laimėtojas, gal dar netraukim, gal dar biškai šiek tiek mes jūs paerzinkim, gerai. Senelis irgi neturi laiko, žiūrėkime į ekranus ir kas tas laimingasis, kuris laimėjo antrą prizą? Sveikiname antro prizo nugalėtoją. Jums, kaip sakoma, skanios kavos ar arbatos ar ką ten gersite iš puodelio ir didelių laimikių su Angler Tail sukre. Na kągi, dalyvių dar daug, o prizas liko tik vienas. Trečias paskutinis prizas. Ir kamgi jis atiteks? O jis atiteks vienam iš mūsų dalyvių. Ir kasgi tas laimingasis paskutinysis, kuriam atiteks prizas? Žiūrėkime į ekranus. Žiūrim. O, va, ir sveikiname. Trečią prizą nugalėtoją. Taigi, dar kartą linkiu visiems jums laimingiesiems, kurie laimėjote ir toliau dalyvauti, kaip sakoma, mūsų konkursuose. Tas, kas nelaimėjote, nenusiminkite, konkursėlių mes darysime dar ne vieną ar ne du ir tikrai galėsite laimėti ir ne vieną ir ne du prizus. Kaip sakoma, ateis ta laimingoji valanda pas kiekvieną, manau. Nu, bet kadangi prizai 3, tai visi laimėjate, kaip suprantate, negalite. Dar pasakysiu ką, nenusiminkite tie, kurie nelaimėjote puodelio. Šį puodelį galima pas mus gauti klube už paramą mums, mes, kaip sakoma, dovana jums. Pasižiūrėkite va čia viršuje nurodėlę į šitą visą reikaliuką, kurį aš jums sakau, kad parėmus mūsų klubą tam, kaip sakoma, tikra sumelė, mes dovanojame jums puodelį. O puodelis, kaip žinote, tai yra labai geras daiktas, iš kurio galima gerti kavą, arbatą, ar ką tik tai norite, bet tas puodelis bus, kaip sakoma, daiktelis, su kuriuo jūs galėsite dalyvauti ateityje žaidimuose super duper VIP šmuper kraper. Nežinau, kaip čia pavadinti kitaip, bet tiesiog bus daug žaidimų, daug smagių konkursų, būtent puodelių turėtojams. Aišku, bus ir ne tik puodelių turėtojams. Taigi, dar kartą visiems gerų linksmų švenčių, prenumeruokite mūsų kanalą, spauskite like ant video ir jau dabar susitiksime turbūt ant vandens. Čiau, pakau, fiderzėjančius.
ate iki. Štai Kauno marios. Su dugninėmis žmonės gaudo. Su spiningais va kažkas gaudo. Su manim čia kokis tai berniokas stovi valtį paskavojas, net nesmata kas. Ko man čia daro? Priskabinis gabelioku visokiu. Va, sako matė šito mariom. Susimatysim kitą kartą ant jų.